Penketuką pradeda Martynas Gecevičius. Jo siuntinukas prasmunka pro Juventus sargybą, o Ignas Lukošius padeda gauti daiktą į jam tinkamą vietą. Wow, kokia ataka, koks geras Martyno Gecevičiaus situacijos įvertinimas ir Lukošius daro tai, ką moka labai gerai daryti, kala kamuolį iš viršaus. Užmigo, gindami. Ketvirtoji vieta. Maiklas Morisonas savoje baudos aikštelėje naujokų iš Pasvalio nepageidauja. Petrukonis sužais paskutinę minutę Pasvalio komandoje. Beno! Uuuu! Maiklas Morisonas smaginasi. Pūsdamas vieną kamuolį po kito. Trečioje vietoje į buvusią namų areną sugrįžęs Arnas Butkevičius nusprendęs patikrinti, kaip tvirtai čia prisukti lankai. Arnas Butkevičius jį praleido. Gytis Masiulis ir koks dėjimas iš viršaus. Taip, Butkevičius ir į kairę gerai veržėsi ir Masiulis nežinojo, kaip gintis užtverti dešinę ir kairę dvies turėjo. Arnas apėjo varžovą ir gražiai baigė ataką. Minutės pertraukėlė. Antroji vieta. Iki kalėdų dar daugiau nei mėnuo, bet dovanėlių jau paruošęs ir Kendrikas Braunas. Dėl vienos tokios susipeša Brendonas Deivisas ir Matas Jogėla, kurio įgūdžiai iš pakavimo srityje pasirodo geresnį nei varžovo. Na, o čia pirmoji dzūkų ataka. Matas Jogėla krauna kamuolį iš viršaus. Kabina parašiutą jam, antras pagal rezultatyvumą. Pirmoji vieta. Kėdainiuose esama jau keliasdešimt metų nenaudojamo aerodromo. Mindaugas Sušinskas pateikė pavyzdį, kaip būtų galima išnaudoti tokį objektą. Nevėžio atakos. Ilgas perdavimas Sušinsko ir ką išdarinėja Mindaugas. Įspūdingas epizodas.